ar planuojat sekmadienį dalyvauti rinkimuose? Taip. Ar stebit šiemet rinkimų agitaciją? Nu, kaip išeina taip. Taip ne kad specialiai stebėčiau, bet nu, kiek pravažiuoja, kiek ką. Ir kokie pastebėjimai būtų jūsų? Nu, nežinau, kaip į šią klausimą. Galbūt kas patiko, kas nepatiko iš to, ką matėte? Iš vis neturiu nuomonės, netgi, ar patiko, ar nepatiko. Kažkaip reklama, jie pastebi arba nepastebi ir tiek. O sakykit, ar kaip galvojat, kodėl yra mažas rinkėjų aktyvumas Lietuvoje? Nu, gal žmonės nelabai tiki tuo, kad gali kažką įtakoti arba... Maždaug taip. Kaip galvojat jūs, ar pasikeis gyvenimas Lietuvoje po rinkimų? Nu, nemanau, kad labai kažkas pasikeis, bet vis tiek kažkokią savo poziciją turi sakyti. Kitaip, nu, negali piktintis po to, kad kažkas blogai. Manau, kad dalyvausiu. Ar per kiekvienus rinkimus išreiškėt savo pilietinę poziciją? Ne. Kodėl? Na, nežinau, taip jau susiklosto, kad aš pati ne iš Vilniaus, tai man tenka grįžti namo, norint balsuoti. Bet kaip ir planuoju būti namuose, tai nueisiu ir prabalsuosiu. O kaip manote, kodėl Lietuvoje dažnai sakoma, kad rinkėjo aktyvumas itin mažas? Na, manau, žmonės yra nusivylę, todėl ne visi eina ir balsuoja. Galbūt trūksta informacijos, nežinau, už ką balsuoti. Ar pati stebite rinkimų agitaciją? Agitacijos manęs nedomina, aš tiesiog turiu savo nuomonę ir būtent ją ir vadovaujuosi. Kaip galvojat, ar pasikeis kas nors Lietuvoje po rinkimų? Vien Seimo ir vyriausybės neužtenka, patys žmonės turėtų labiau stengtis. Dalyvausiu. Ar per kiekvienus rinkimus išreiškėt savo pilietinę nuomonę? Nerinkau prezidentės. Kodėl? Nepatiko. Supratau. Neatsiminė. Labai daug pamiršau prezidentai prieš rinkimus. O sakykit šiemet, ar stebėjot rinkimų agitaciją politikų? Stebėjo. Ir kokie jūsų pastebėjai? Normali agitacija. Tu prasme, kai šneka normalu, reklama bloga, antireklama, daug judų technologijų. O sakykit, kas lemia, kad vis dėlto Lietuvoje gana mažas rinkėjų aktyvumas? Daug vargšų. Daug ką jie veiks tos rinkimus. Ar... Ir emigracija, aišku, bet labai daug vargšų. Ką jie gali ten veikti? Jie parduoda tie visi bomžai dabar. Prieš laikinius rinkimus, parduoda savo balsus. Ar jums apie tokius atvejus yra tekę girdėti? Ką? Jums yra tekę girdėti apie tokius atvejus? Visi žino šitą. Sakykite, o jūs pats ar tikite, kad po rinkimų Lietuvoje kas nors keisis? Keisis? Neliks kokio pusės Seimo narių, vyriausybė keisis. Tie pokyčiai teigiami ar neigiami bus žmonėms? Teigiami. Nu, bus. Vis tiek progresinius mokesčius kokią nors formą vis tiek įves. Dalyvausiu, kaip visada. Kiekvieną kartą išreiškėt savo pilietinę. Sakykit, ar stebėjot šiemet rinkimų agitaciją? Truputėlį stebėjau per televiziją. Kokie įspūdžiai? Kaip visada. Visi giriasi, visi žada, bet naujovių kažkokių didelių permainų nėra. Sakykite, o ar kandidatų rinkimų agitacija turėjo įtakos jūsų apsisprendimui, kam atiduosit savo balsą? Nu ne, aš turiu savo favoritą. Jauna, neregingą vyrą ir jis man visą laiką imponuoja ir aš už jį balsuosiu. O kaip manote, kodėl rinkėjų aktyvumas Lietuvoje gana mažas? Todėl, kad žmonės nusivylė. Todėl, kad žadama beveik kiekvienais metais, bet didelių pokyčių nebūna. Taip, balsuosiu. Ar per kiekvienus rinkimus išreiškėt savo pilietinę poziciją? Ne, tik tai per šiuos. Sakykit, ar stebėjot rinkimų agitaciją? Taip. Kokie pastebėjimai? Nu, jokių pastebėjimų, paprasčiausiai, tik tai rinkau informaciją. O tai kaip ji buvo pateikiama ir kokie ji buvo, ar jūs kaip rinkėja patenkino? Mane taip. Kaip manot, kodėl Lietuvoje rinkėjo aktyvumas gana mažas? Manau, kad šis bus aktyvesnis.
Ar pasikeis kas nors Lietuvoje po rinkimų? Aš tikiuosi. Kaip manote, kas lemia vis dėlto gana mažą rinkėjų aktyvumą Lietuvoje? Nusivylimas vis tiek kažkaip mažai. Mažai kas tiki permainom ir šiaip jaunimas daug maž toks irgi atsipalaidavęs. Tai aš net nežinau, aš kažkaip nuo vaikystės, va taip tėvai kaip į pareigą žiūrėjo ir aš skiepiju saviškiam, tai vat, kaip ten toliau bus, nežinau. O kaip manote jūs, ar po rinkimų kas nors keisis Lietuvoje? Nu, norėčiau, bet šiaip atvirai tai ir pati nelabai didelėm permainom tikiu.